Sveiki automoto fanai, šiandien mes gavom raktelius nuo šio automobilio Škoda Superb iš mūsų partnerių SIXT. Kurie siūlo automobilių nuomą, veiklos nuomą bei prenumeratą. Daugiau informacijos sixt.lt. Ir noriu pridėti, kad mes jau bandėm maksimalios komplektacijos Škoda Superb automobilį. Kažkur čia iššoks nuoroda, galėsit pažiūrėti. Kodėl mūsų domina būtent šis modelis, nes čia yra Selection komplektacija. Būna Essence, tai bazių bazė, ir būna antros pakopos, toks viduriukas tarp maksimalios ir pradinės komplektacijos, kuri vadinasi Selection. Tai būtent šitas automobilis ir yra šios komplektacijos. Jau tapęs Volkswagen Group klasika, 1.5 benzininis variklis, 150 arklio galių. Net nematau prasmės apie jį daug šnekėti. Geriau pakalbam apie išvaizdą, ką mes surasim Selection komplektacijų. Kalbant apie Škoda Superb dizainą, ką pastebėjau įrašą ir mano žmona, kad čia yra didelis automobilis, šiaip didelis, tai iš tikrųjų didelis. Ir Škoda sugeba iš didelio automobilį padaryti dar didesnį. Ta prasme, išnaudoti visą jo tūrį, dydį, išmerą. Nes pažiūrėkit, kiekvieną detalę, ir salonas, ir bendrai automobilis, kokio jis didumo, kiek čia daug erdvės. Bet pavyzdžiui, priekis. Ir kiek vietos gale? Ką galiu iš savo pusės pasakyti dėl vietos gale, tai žinokit, sėdi kaip limuzinė. Mes neseniai filmavom crossoverį, nesakysiu kokį, bet iš tikrųjų čia vietos, patikėkit. Ypatingai dar noriu pagirti bagažinę. Edgarui sakau, nu, turbūt bus bagažinė mažesnė. Aš sėdėjau gale, važiavau ir sakau, turbūt bus bagažinė mažesnė. Sako, ne, sako, aš tau to parodysiu, tu nustepsi labai, kai pamatysi bagažinę. Žiūrėkit, kiek erdvių. Čia galima kažką sudėti. Viskas su zamšu, be to plastiko pigaus. Va, papildomai galima kokius paketus pakabinti. Iš parduotuvės. Gal turi dar tokį organizerį. Kokią kuprinę nedidelę, ne, kažką sudėti. Bendrai erdvės čia labai daug. Tai kaip ir sakė Žana, čia tas automobilis, kuris, na, ir salonas didelis, ir bagažinė didelė. Ir dar elektrinė. Selection komplektacija turi elektrinę bagažinę. Tu gal papasakok, kokios būna komplektacijos, nuo žemesnės iki didžiausios. Aš jau sakiau, kad Essence, Selection, ir tam, kur mes jau filmavom, maksimalios komplektacijos. Nes kaip vidutiniai komplektacijai, aš sakyčiau, ir dizainui nepataupė, ir bagažinė didelė, ergonizerių pridėta, ir skėtukai irgi yra. Turbūt visiems įdomu, kiek jis kainuoja, tai priminsim. Automobilis Selection, aš manau, biškai pakalbėjus su dealeriais, galima už kažkur 3-5 tūkstančius nusipirkti. Tai vat būtent šitas modelis, tokios pat komplektacijos, apie 3-5 plus minus kainuoja. Einam, pažiūrėsim, kas viduj. Štai, pažiūrėkit, kiek erdvės, kur mano kojos. Jo, čia vietos daug. Dėl vietos, aš sakau, čia labai patogu važiuoti ir gale. Plius Škoda turi irgi savo tokį cinkelį, pažiūrėkit, kaip sėdynės. Čia irgi, kaip ir minėjau, dėl dizaino. Žiūrėkit, čia kaip megzta. Man tai tokie dalykai labai patinka. Nors ne oda, bet padaryta kokybiškai, stilingai. Žiūrėkit, 3 spalvų įkomponuota. Na ir žinoma, porankis. Nedreba, kas man irgi patinka, aš labai nemėgstu tokių drebančių porankių, kokybiškai padarytas. Taip, gal šitas dalykas iš savo pusės motiškus, galiu pasakyti, nepraktiškai, nes jeigu vaikai rankomis aptaškys arba ten sausainiuką kokį valgys ir jau čia, nu, bus sunkiau išvalyti, bet žiūrėkit, netgi iš... Aš tai norėčiau dar dėl prie porankių grįžti, man tai nelabai patiko iš tikrųjų. Kodėl? Nes, na, jis atrodo tokia limuzin biški klasima automobilis, bet jis toks biški, toks na, labai paprastas, senamadiškas, galim tai pavadinti. Norėtųsi kažką tai tokio įdomesnė. Prisiminikas, kaip pas Volkswagenas buvo, ten pas Peugeot, tokie kosminiai biškiai. Čia toks, na, kas mėgsta praktiškumą, aišku, geras. Jis nepraktiškas, va, iš... Ne, jisai praktiškas. Ne. Tu kaip vyras nesupranti, kaip... Čia, tai taip, aišku, jeigu saldaniuką kokį prikliuos, tai... Tai bendrai čia visos sėdynės tokios, čia galima... Na, sėdynės tai ne porankis. Bet žiūrėk, ką mes čia turim. Tai palauk, aš darysiu čia. Čia slydės, kad vežti? Taip, galima ir slydės, dar kažką. Ar lenta kokia? Belė, bet ką. Tai va čia, kalbant apie Škodos praktiškumą. Du vaikai, du USB. Šildymas. Šildymas irgi. Šaldymas. Šaldymas. Jo, čiagi galima reguliuoti, aš mačiau, vat, kai mes važiavom, kai buvo raudonas ir mėlynas, reiškia, galima ir kad pašaldyti. Šiaip sėdynės irgi medžiaginės iš tos pusės, kas yra gerai, kad ne plasmasė, aš labai nemėgstu, kai čia būna tokia plasmasinė, man kaip nežinau. Žiūrėkit, hebra, kas man patinka, tai galinių durelio apdaila. Medžiaga, minkštas plastikas ir labai toks premium rankinėlės. Čia tokia kaip plastiko, sakys, kaip dizainas, forma ir minkšta čia ir dar zamšas viduj. Nu, nesijaučiu tokį pigiaką, kai važiuoju iš tikrųjų. Jo, tai vat apie ką aš ir kalbu, kad čia Selection komplektacija atrodo, nu, tokia, žinai, turėtų būti ten ne pati prabangiausia, bet durelio apdėla nepatalpa. Jo, dažniausiai tai durelis, tai būna tokios plasmasinės. Ir žiūrėkit, koks garsas, pabandyk dar kartą uždaryti. Man tai tos labai patinka. Jo, nu, koks. Tikšt. Premium. Lūbų spalva man nepatinka, bet čia jau, žinot... Man erdvės priduoda ta balta. A taip nepraktiška, bet priduoda ta balta ir... Neatrodo prabangiai, aš taip pasakysiu. Ne taip, kad man neatrodo prabangiai. Šiaip mašina kainuoja 3-6-3-5 tūkstančius, norėtųsi biški tos apdailos gal gražesnės, bet aš čia... Nu, čia moteriškas ir vyriškas, jo žvilgsnis irgi skiriasi. Pavyzdžiui, aš žiūriu iš tos pusės, kad, pavyzdžiui, vasarą man labai gražu šviesios spalvos, man norisi tokio erdvumo jausmą. Taip, galbūt žiemą kažkaip jau ir nieko tokio, kad būtų juodos, pavyzdžiui, lūbos, bet vasarą tai norisi šviesios spalvos. Jeigu taip kabinėtis jau, tai kas man nepatinka, vat, grinai tą kokybę sėdinių iš nugaros. Galinių sėdinių kokybę, ne, kaip čia pavadinti, teisingai. Nes visi tie siūlai, nu, tokie trupučiuką, taip greitai, nu, žodžiu, kūrė. Siuvo greitai. O man tai ne, man visai netrukdo. Man patinka, kad čia ne plasmasė, nes būna, kad plasmasinis tas galas, tai tragedija, man baisė. Bet čia jau, jeigu kalbu, jeigu noriu prisikabinti. Rankinėlė. Gerai, einam gal į priekį pažiūrėsim. Čia dar turime keilės sistemą, tai reiškia, kad nereikia maigyti mygtuko, jeigu norim patekti į automobilį. Va, kišenė raktas. Aš tas daiktas labai patogu, ypatingai, kaip pavyzdžiui, iš parduotuvės eini, nereikia ieškoti rakto. Prieš įsėdant į vidų, parodysiu jums sėdinių kokybę. Kas man taip keista, kad nugarą, va šitą, galima reguliuoti elektrą, bet pati sėdinė reguliuojasi mechaniškai. Turim dar tokį daiktą. O, pas mane irgi čia, žiūrėk, galima reguliuoti visą elektrą. Nes dažniausiai tai būna taip, kad vairuotojai taip, ten pridaro visų navarotų, o tam, kuris sėdi šalia, tai jam tai tada kaip nori, vilenkai. Man patinka, kad daug vietos virš galvos, nors čia kaip sedanas, na ne kaip, iš tikrųjų sedanas, bet daug vietos virš galvos. Birėmis veidrodėlis. Man dizainas labai priekio patinka, ypatingai va tas va intarpas medžiaginis. Man labai. Jo, aš tau pritariu, Žana, nes kas man patinka irgi. Toks ir retro karas. Jo, kad jie pagavo tą retro tokį stilių, atrodo pats paprasčiausias plastikas. Pavyzdžiui, mes filmavom irgi kažkur iššoks Volkswagen Tiguan Live komplektacijos. Iš tokių pradinių, ne bazinių. Tai man ten plastiko ta apdaila nelabai patiko, nes tokia atrodo pigi. Čia iš esmės, na, tas pats plastikas, bet va tos formos priduoda tokio retro stiliaus, pažiūrėkit, tokio retro stiliaus. Na ir atrodo daug prabangiau automobilis. Žinoma, neatrodo pigiakas, nes, vat, pavyzdžiui, netgi tie vat, medžiaginiai intarpai ant durelių labai labai stilingai atrodo. Čia mes turim daug erdvių, porą Type-C USB, telefonų kroviklis. Va, žiūrėkit, turim telefonų kroviklį. Čia padėti raktą. Žiūrėkit, kiek čia ergonaizerių. Nu, šitas irgi man labai patinka. Viską galima užkabinti, prikabinti. Palauk. Yra akinių, taip? Taip, super. Škoda visada pasižymi tokiom... Kažkokią nors žiedukų pridėt, lūpdėžį pasidėt. Nice. Dėl čia taip, žinau, kaip čia dabar didėti. Kaip nors. Didėsim. Palauk, ne iš tos pusės. Ne, ne, daug, aš matau, matau. Čia, matot, reikia instrukciją dar paskaityti. Nu, taip. Nu, gerai. Pritariu. Turim judantį. Pagalba judančia. O, netgi taip ištrauk parodė. Jo žymiai patogiau taip sėdėti. Man tai asmeniškai taip nepatinka. O man patinka. Man labai. Ir žmonai patiks, ir vyrui patiks. Taip, pažiūrėsim, kas čia per multimediją. Daug aš tave iškūrėjau. Tai... Grįžtam prie multimedijos. Tai pažiūrėsim, kaip jinai veikia. Pavyzdžiui, pirmą kartą nupirkau savo Škodą. Pažiūriu. Greit, negreit, nervina mane, nenervina. Navigacijos čia nėra, reikia įsigyti. Nes Selection komplektacija be navigacijos. Ką mes čia turime šiaip? Na, nelagina jinai. Mat, kas gerai, kad nelagina. Ar jinai mane besins? Ne. Bet parodysiu vieną minusą. Žiūrėkit kameros kokybę. Šiaip čia iš esmės... Ką galiu pasakyti? Gerai, kad jinai yra. Galima ją plaut. Vat kas yra pliusas koks. Matot, paspaudžiau mygtuką, galima ją plaut. Jinai gali taip filmuoti didesnį kampą, kaip 180 laipsnių kampu. Kaip supras plauti? Kaip supras, paspaudė mygtuką. Pavyzdžiui, įsipurvina kamerą, nematai, ne? Nu, žiemą gal aš nežinau, žiemą gal nelabai. Na, pavyzdžiui, vasarą, ne, kažkur dulkėtas kelias, tai reikia išvalyti, paspaudyti. Ai, tai jį pati išsivalo? Išsivalo, plauna kamerą. Automatinis plovimas. Tai čia jau kitas reikalas. Va, bet kokybė, aišku, man nelabai kameros. Nu, tokia, žinot. Nu, tokie pirmieji telefonai. Jo, va čia yra, bet, nu, vienu žodžiu, nuspręskite, ar jums reikia geresnės kameros, reikia geresnė komplikacija. Šia multimedija nėra didelė, tokia biški pigesnė, ne, atrodo. Taip, švelniai tariant. Va, bet jinai nelagina, nėra taip, kad ten labai smarkiai lagintų, taip. Kas patinka man dėl klimato kontrolės, labai taip moderniai sukurta. Va, čia galima reguliuoti stiprumą, išjungti visai automatiškai. Air direction galima reguliuoti. Na ir garsą. Matot, 3 režimai. Čia galima keisti, ne? Tas mygtukas ir keletą... Va, matot, pavyzdžiui, reikia sinchronizuoti. Sėdinių šildymas irgi tas pats. Vidinamų sėdinių čia mes neturim. Va, o pati panelė vairuotojo, tai turbūt parodysiu, kai jau vairuosiu automobilį, tai pamatysit ir manau, tada mums ką reikia išmatuoti kuro sąnaudą, Žana, ir su tą mašiną biškį pavažiuoti. Būtinai. Bet šiaip ką galiu pasakyti, dėl vairavimo. Pabandžiau čia pasivažinėti aikšteliai. Edgaras sako, nu man jinai tokia sunkoka. Bet aš manau, aš atsisėdau ir pajutau tokį, žinot, kad būna atsisėdė į automobilį ir nu, tokio nėra malonumo. Man jinai ir graži, ir gan gerai valdosi, iš tikrųjų. Liko vienas dalykas, jeigu tau patinka sedanai, sedanų tipo automobiliai ar universalai, čia geras pasirinkimas, neblogas šiaip. Nu, vat, pavyzdžiui, jeigu man reikėtų rinktis iš sedanų, tai čia būtų vienas iš sąraše, jinai tikrai būtų. Iš tikrųjų man patiko ir dizainas, ir čia ne per daug, ne per mažai įdėta visokiausių, kaip sakant, navarotų, atsidaro bagažinė ir viduje dizainas man šiaip gražus, priimtinas ir patinka, ir tas audinys, ir pavyzdžiui tos pačios sėdinės, jos nėra odinės. O kiek tau vietos priekyje? Tu sėdi dabar priekyje, ne? Sėdinė, galia, ten drąsiai aš galiu atsisėsti, aš taip ir sėdėjau galia, man buvo tikrai... Na, galėjau kažkiek pastumti dar į priekį, bet buvo faina. Kaip tau priekį? Pavyzdžiui, jeigu ilga kelionė, pažiūrėk. Nu, jūs galite patys pamatyti, aš nesu aukšta ir nesu labai žema auga, 168, bet pažiūrėkit, kur mano kojas. Tu nepasikinėt. Jo, aš ištiesus kojas, plus dar tas pakojas, kas man irgi patogu, kai pavarksta kojas, gališti tą. Nu, tikrai kaip karalienė jaučiuosi ir pavyzdžiui, netgi kai tu vairuosi, aš ilgai sėdėsiu su mano stuburo problemomis, tikrai tas patogumas jaučiasi sėdinių. Tai vat ką aš norėjau pasakyti dėl sėdinių, jos nėra odinės, bet man jos neatrodo pigios, man vat ypatingai patinka, kad čia vat įdėjo tokį kaip megztą intarpą. Ir būna, kad persistengia kartais dizainerė, ne? O čia tikrai kaip reikiam pasistengė, nepadarė pigumo tokio. Nes, nu, būna, atrodo, automobilis neatrodo pats visiškai pigiai. O sėdynės tai kaip, nežinau, skėtukai kažkokie. O šį čia tikrai taip. Šiaip kukli komplektacija, bet už dizainą, aš irgi, man patinka dizainas. Šiaip gražiai. Ir gerą medžiagą, tą gerą minkštą plastiką įdėjo. Kokybiška ir čia kaip toks kaip medžiaga, kaip džinsas. Bendrai dizainą matosi, kad jie negalėjo padaryti ant tobulą kažkokį premium medžiagom, super premium medžiagom, bet už tos pinigus, na, padoriai iš tikrųjų. Žinot, tokie premium kažkiek man užneša net. Pavyzdžiui, kaip reguliuojasi apiputimai, tai gražu. Gerai, varom. Pavarų dėžė, va, nauja mada, Volkswagen Group. Šiaip neįprasta, bet galima priprasti. Čia kaip anksčiau amerikietiški automobiliai. O dabar važiuojam per tokį žvirkelį, tai pakaba gerai veikia. Yra tokio premium iškijausimo pakaba. Dėžas taip prispaudė. Automatiškai, taip. Tai turbūt pirma tema mūsų bus komfortas. Koks jausmas, Žana, tau? Pavyzdžiui, tu sėdi keleivio vietoj, veža tave vyras į darbą. Koks jausmas? Tikrai su gera nuotaika į darbą atvažiuočiau, nes iš tikrųjų patogu labai sėdėti. Įdomu, ar galima ją... Galima ją aukščiau netgi pakelti. Aišku, galima, visas mašinas galima. Aukščiau galima pakelti ir tada tai bus pliusas, kadangi išlipti bus man patogiau, nes aš labai nemėgstu iš žemų automobilių, vat kai lipi, tai kaip iš vonios kokios, aš jau 100 kartų apie tai sakiau, tai labai, man patinka. Man kaip 1,85 m vyrui patinka ergonomika, būtent sėdėsena, labai daug vietos ir galima atsitraukti ir atgal, bet man jau nepasiekčiau vairo, va, jeigu atitraukčiau. Šiaip patinka vairas, galėtų būti trupučiukais didesnis, bet taip nenervina mane iš tikrųjų. Laikau gerai jį ir laikyti patogu ir faina. Pats dizainas irgi vairo man patinka, daug fizinių mygtukų, kur man labiau patinka fiziniai negu touchscreeniniai. Toks archajiškas žmogus. Man čia patogu, nes aš būna, kai vairuoju, yra touchscreenas, tu gali užkabinti ranką kažkaip. Ir tada muziką ten įjungi, dar kažką įjungi, ten keičiasi grafiką, man tai nelabai patinka. Žinai, aš dabar sėdžiu, maigiau tos mygtukus čia šalia, kur čia netgi nugaros atramą galima atreguliuoti, kad tau visiškai pagal tavo nugarą būtų nerealiai patogu. Jo. ypatingai važiuoti ilgas keliones, kur nors, kai mes mėgstam, su tavim tai Klaipėda, tai Palanga, kur nors atsisėsti vieną sekmadienį, ai, davai važiuojam, tai tikrai išsėdėčiau, čia ne ant motociklų važiuoti 100 km. Taip, šitas automobilis pritaikytas, aš manau, jeigu kokia ilga kelionė, šeima, tai tikrai pritaikytas, nes gale, matot, būna gale mažai vietos automobilėje, net dabar SUV-ai, labai madingi, mažytė SUV-ai, kur gale ten vos ten vaikas gali atsisėsti, tai jeigu vaikas jau koks 15+ metų, tai jau jam bus taip vos jis galės ten normaliai atsisėsti, jeigu ilga kelionė nelabai. O čia, kai mes filmavom tikrai vietos gale ir priekyje, aš jaučiuosi, kad aš galiu tikrai ilgą kelionę važiuoti, tikrai toli. Na, man čia per žemai pats ergonomika iš durelių. Bet jeigu jie nuleis, ar įmanoma dar labiau nuleis tavo kėdę? Įmanoma. Įmanoma, bet dabar pabandysiu. Duoj, pabandysiu maksimumą nuleisti, kiek galiu. Čia man jau labai žemai galvasi. Sėdi kaip vonioj dabar. Aš aukštai kaip karalienė. Bet šiaip tokioj mašinai, aš norėčiau aukščiau sėdėti gal biškį. Nu, bent taip. Nu, kažkiek patogiau, bet nepasakyčiau, kad čia labai... Bet man nerealiai patogu, iš tikrųjų, ir tie apkabinimai čia... Bet būtent ta... Porankis čia? Nu, man norėtųsi gal... Nu, bet čia pripratimo reikalas. Kažkam patiks, kažkam ne, man asmeniškai. Čia dar žinai ką, čia žiūrint kokios komplektacijos žmogus. Vis tiek mūsų kūnai skiriasi, patys kūnai, ne? Yra žemesnių vyrų, yra aukštesnių, tai čia kaip kam. Ir plus dar čia galima atreguliuoti pagal savo ir ūgį, ir komplektaciją, čia... Nu, man taip patogiau, bet norisi dabar biškį atgal. Va, taip. Nu, kad būtų komfortiškai. Ir žmonės, kad daugiau matyti. Dėl variklio. Tai, kaip ir jau sakiau, čia 1.5, turbūt nieko nenustebinsiu su to varikliu. Ar jam jo galios pakanka šitam automobilį? Na, jis toks... Na, dirbs ant maksimum, kaip sakom. Vat 100 PM jis dirbs maksimum, reikės jį pasukti, jis važiuos. Ramiai, jeigu kažkur užmesti, tai... Tos galios kaip ir pakanka, bet automobilis toks sunkokas, iš tikrųjų jau... Norėtus stipresnį variklį? Jo, aš jeigu taip jau pagalvojot, bet žinot, už tą kainą turbūt niekur negausiu ten labai tokį didesnį, galingesnį variklį, bet jeigu taip pagalvojus, norėtųsi iš tikrųjų, kokie 180 barklių galių, čia dizelis gerai tinka, bet dizelio era jau eina į pabaigą. Įdomu, kiek jis suvalgės degalų, nes pavažinėjom šiaip miesto gatvėmis, tai... Primink, čia benzinas? Jo, čia benzinas. Čia 1.5, nedidelis varikliukas, 4 cilindrų, benzinas. Bet išsibėgėjimo kažkaip norėtųsi spartesnio, iš tikrųjų, ką tu galiu pasakyti. Norėtųsi, kad žmonės išmanytų teisės vairavimo ir važiuotų normaliai. Jokau. Jo, norėtųsi, bet ar galima su to jo gyventi? Taip, galima, jis toks. Nu, bet čia gal man taip atrodo po visų tų elektrinių, kur mes išbandėm. Jo, čia sunku lyginti. Labai greitas išsibėgėjimas, o čia tai kažkaip jinai toks garselis yra ir dėl to galbūt... Elektromobiliai gadina tą pojūtį. Bet iš kitos pusės tam, kas visą gyvenimą važinėjo su benzininiais automobiliais, gal ar gerai. Bet multimedija, žiūrėk, visai raiška gera iš tos pusės. Jo, čia nėra pati naujausia, kaip sakoma. Bet kas svarbu automobilį, kad jis tave nebesintų. Tu važinėtum, pavyzdžiui, po metų laiko, kad neatrodytų, kad jis kažkoks tai, na, besina tave. Jo. Turėtų būti kažkokia tokia klasika, trupučiuką retro. Man asmeniškai taip, man kiam vieneri metai, nu, jo, galbūt jau kažkam ten 30+, jam gal kitaip. Man kai kempliaus, tai man rodos, kad norisi... Nes jaunimui, man atrodo, nesinori to retro stiliaus, jiems norisi, kad būtų kuo naujoviškesnis dizainas, tas pats irgi sklaidinti ore multimediją ir visi kiti... Žiūrėkit mūsų Peugeot apžvalgą, va kažkur čia iššoks, ten apie... Jo, ten tai jau dizainas, kosmosas tikrai patiks tiems, kas mėgsta visas tas naujoves, o mes... Mūsų jau traukia prie klasikos. Gerai, važiuojam, patikrinam, kiek jis suvartoja degalų. Na ką, draugais, štai ir pasibaigė mūsų bandomasis važiavimas. Kokiagi mūsų rezume, koksgi verdiktas. Šiaip automobilis, jeigu taip pamastyti, ar jį reikia bėgti, pirkti, ar reikia apie jį pamastyti, aš manau, čia būtent tą klasę, būtent tą komplektaciją, apie kurią reikia pamastyti, būtinai išbandyti, nes nebrangi, su premium medžiagom, fainai važiuojantį, yra trūkumų, bet man neblogai, neblogai. Aš iš savo moteriškos pusės irgi galiu pasakyti, jeigu jūs ieškat sedanų, jeigu jūs mėgstate sedanus ir jeigu jūsų piniginė leidžia jums virš 30 000 paimti automobilį, tai būtų vienas iš tų pasirinkimų, tikrai verta pažiūrėti, tikrai verta išbandyti. Ir patogumas čia yra, saugumas čia yra, grožis, pažiūrėkit, netgi čia man šitą spalvytę labai patinka. Jis ant saulės gražiai atrodys ir žiemą gražiai atrodys. Ir žinoma, viduj dizainas, vietos pilnai užtenka, dėl vietos tikrai ir vaikams patogu bus gale sėdėti ir pačiai važiuoti. Ir šalia, jeigu vyras vairuoja, o jūs nevairuojat, irgi padedat vyrui išsirinkti automobilį, tai irgi galit patarti, kad pažiūrėtų ir į tą pusę. Tikrai taip, aš užskaitau. Taip. Koks minusas ir pliusas tuo pat metu? Automobilis jaučiasi sunkus. Jis tokia turi sunkumo jausmą. Tai jeigu bijo to jausmo, vat pats vairas, kaip jis važiuoja, jis sunkus, iškart pasakau. Tai jeigu jūs bijo to jausmą, nepirkit. Tikrai nepatiks. Jeigu kaip tik nori to premium sunkaus automobilio jausmo, tai geras pasirinkimas. Tai ką, prenumeruokit mano kanalą. Nepamirškit. Palaikinkit, taip. Ir iki sekančių susitikimų.